Nei Čionis Korsi, Undivastati Uragano. Pastarosiomis dienomis smarkus uraganas nusiaubė Kubą, Haitį, Jamaiką ir Bahamų salas, nusinešęs daug žmonių gyvybių, padaręs milžiniškos žalos, privertęs daugelį žmonių bėgti iš namų. Meldžiuosi už visus nukentėjusius nuo šios stichinės nelaimės. Raginu ir jūs visus už juos melstis, taip pat raginu solidariai padėti kelti skausmo naštą žuvusiųjų artimiesiems ir suteikti pagalbą tūkstančiams nukentėjusiųjų.